Трам-там-там, тра-ля-ля, лободяна. Бувал же нокт покретус бишки, бо жара матиц лиги сидидели с нутейк, не бо егу. Но мы же лак содержали, отвлекал до своего рекал с места и головою, ноу. Tai tiep gera palieka. Iku. Galiu varyti liovi savo gražų į daržą, žinot. Pirmiausia, reikia apsižvalgyti. Va, netgi jau atsirado Jurgina Vesku biški kardėliai. Pradėt matyti, jis bulvis ir iš praeitų metų. Išgyvenimą jas ažėjimą žemė. Pats savanūrišką sudygą. Tai nu gaila rauti, žinot, kaip yra. Gaila rauti paleiktų. Ir kuo? Rek nors daržų, nors veina daržus yra vieti, iki kol grįš vyrs. Iki šitą dienėjus paskiau sakys, tikra visiškai čia esi apsileidusi. Bet un žin, mat manėm ir Instagram'į čia ir visku un žin. Nu, bet vis tiek galėčiau pasirūdyti, kad nesu tokį beviltišką. Ai. Gers ors, visoka. Rimta, žinokit, labai norėčiau, kad jau būtų pėčių trubu, aš nuėčiau pasikurti, nes pas mūsų trubu į šaltą, žiaurio šaltą, nes čia ir tas kliaus dideliausias, ir tas vis namsus lagauna šešėlė. Į rytį, į vakarį, aišku, išdalysi gerai, jeigu būtų žiaurio karšta, tai parėti vės trubėlį fainėje, bet kada norės to šilumos, tai na, bet tuk medžiaus irgi nekyris, nes gaila, baisa gražus didelis. Na, gražus medis. O, didelius medžius reik saugoti. Nu, tai va teik, varau darbūtės. Čia žadau išsiklūti kartonų ir pasidaryti tuk mini gėlyną rūdienį arba pavasarį. Čia dabar, žinot, ir tie įvalymą įrenginę, ten ir kažką pregražiai apsikavoti. Ir žiaurė nelygė, truk žemė visur, ir taip toliau. Tai bet visai galiu užsikūti, kad mums būtum bent jau tvarkingas. Kol kas ten esu specialiai paklojus, kad dūstom žuolės, labai daug ir tų keičių. Ir... Nu, žodžiu, viskas pabiškis, žinot, žmonės, nereik nekur skubėti. Jeigu nori pakreisti, pamėgoti, reik pakreisti, nes gyvenėjams į labą trumpus, niekur čia nenuskubės, reik jisai pamylėti kartas, nes aš da turu atsigauti po vis tuo super įtempą pavasarį ir bėgėjimą, o tam reik laiką.
Nu, kaip jūs gražiai atrodot. Parodykit, kaip jūs mokat ravėti. Nu, parodyk. Va. Ką? Nu, kur norite, neik. Bet einat su gerasias batas, išvarim kojimė mane. Kodėl jūs basom nevakšėt? Na, sveika. Oho, kiek nuravėjo, va ne? Šaunuolė. A tu ir kum nuravė? Ne. Kui dėti? Čia. Oi. Ir atvažiavau su traktoriu. Niekas neimkit man šito. Mes nuo basom. Ir nuo basom pasijėti. Tu ateisiu. Tai tu čia nusimauk nuo patus. Ai, šia. Nu. Tai kas... Gal kokią dilgėlę neužlipsi? Nu, nu, ir kažkokią zipsų. Tai neskaudės. Tai viskas skaudės, tai viskas neskaudės. Nu. Ačiū. Viskas. Ačiū. Man neduja. Aš irgi noriu būti pasimauti. Nusimauk patus. Nusimauk patus. Ir bus pasom. Kitus da. Tiekus. Nenazėsi, neveikia šios pigdžiulės. Jo, čia yra pigdžiulės. Pigdžiulės lėkva. Ateik, tik parodysiu. Benediktai! Ateik! Žiūrėk. Tai yra Kolorado vabalai. Kas yra? Kolorado vabalus parodysiu. Taip, žiūrėk. Kas yra? Tai kiek vabalų? Nematau. Žiūrėk, va. Jie yra negeri, jie valgo bulvę. Kas jie? Kodėl jie atrodo kaip ružėliai? Nu, bet jie yra negeri. Valgo bulvę, paskui bulvę nebeduot mums neužaugint. Valgymai bulvų. Čia dar yra. Aha. O jeigu žmogai įkanda? Ne. Žmogai nekanda. Bet jis kad bulvį kanda. Aha. Žodžiu, Kolorado vabalai negeri. Atsiminsi? Kabusi savo daržą, kad turėsi, žinosi? Žiūrėk, ką fainė, basom kojom. Aš tikiu basom. Tu bėk ten toliau, nes tai svarėm kojinėm. Nusimauk. A tu dar kartu užant susmaktyjau? Ne, aš nupada į moj. Konrada. Eik tu savo. Oho. Koks stiprus. Jebalas, ar ne? Čia aš pažinai. Nepalik jam. Čia geras šitas vabalas. Eik tu savo geras. A tu čia, aš kur žinai, kokas čia yra. Šitą vabalą nepažįsta. Bet čia gera. Atiduok jam akmenuką. Geras. Va, koks jis stiprus. Žiauriai stiprus. Geras. Aš įlysiu. Nu, sveik. Nu, sveiki, sveiki. Aš esu Benediktas. Jėks ir mėja. Jėks ir mėja. O čia aš. Va, jung. Ačiū. Esi jungis, ane? Taip ir galvojau. Nu, eisi aš pat braškį. Jau eisiu. Gerai. Mano vandens yra. Čia tai butelė taip gerai atrodo. Bet... Ane ir iš pasvaliauską važiavom dar... Aš tingiu rinkti prašku. Tingiu? Nu padėk čia tom bliudok, aš jums paskau pririnksiu. Padėk čia tom bliudok. Žodžio, pasvalytiškas talus. Ne pasvalytiškas. Pasvalytiškas. Nes į biržus nebenuvažiavom. Tai čia su meistru ragavom. Tepis tuo. Tai jeigu kam nors užkliūdų, iškart pasakau. Kad galit nesivarginti, komentuoti kur nors. Aš žinau, kada nei čia ir. Ir da pastovės, kol susirinksu. Aš čia pasisėdau. Kavėlis atsigerti.
laukiu vis, kad atvažiaus žmogus, kur tur, kas tas ir jas Marivalių myriginį, dar nesam pasijungę, tai vis laukiu. Iš ją pravų. Čia saulės nėra, tai galiu nusijimt akinsiu. Nežinau. Mama, reikia kažko kėdės, ką noriu. Nu, daržia kėdės nereikia, daržia reikia ravyti. Mama, aš negaliu sėsti, kad galiu atsitikti. Taip sakot. A ką jau tada visai galiu pasakyti? Tuokit. Neišėk. Atvarė rūkas vyrai. Tai va, pajungs mūsų pagalio įrenginį. Dės. Kažkokie Antanioka, Petriokai, Marytis bakterijų. Ką greičiau suveikta mums. Na, į mūną pėvai važiavo. Jezau, gera, kad ir nelaba minkšta. Būti kreitis. Gerai. Reikėjo aparatą atnešti, ne? Tik užbaigiu vakarykštis dienos video, kad reikia atsisveikinti, nes esu gavus nemažą pastebų, kad užbaigiu video neatsisveikinus. Tai tu jo padarau video ir įkelo ir įvarau filmuotės šiandienas. Iki.